kaip mintys žmogaus, taip mainos pasaulio darbai, kur sardės, atėnė, arimo garsaus, kur vyrai ir jų veikalai, ir kas mano kančios, ir tas įkvėpimas, tie dvasios sumirkė žaibai, tik kraujas sujudės, širdies tik plakimas, kuriems neužilgo kapai. Užmirš mano giesmę, poetai kiti ieškos įkvėpimo brangaus, ir jiems ta žvaigždė švies iš to skaisti, ir vėl kaip mane ji apvils. Ir kas ta garbė giesmėmis apdainuota, šešėlis, kurs bėga greta, išnyko žmogus ir sapnuota svajota, išblėso lyg rytų aušra. Aš norėčiau pasakyti, šitie nuostabiai gražūs poeto Baironio žodžiai neišblėso nei Baironio didžiojo poeto minimas, lygiai taip pat neišblės ne tik Dorotiškių atmintyje, bet ir visos Lietuvos žmonių atmintyje Eugenijos Šimkūnaitės vardas. Ir turbūt visi pedagogai, mokytojai, tauragai, taip pat moksleiviai visada didžiuosis ir sakys, aš baigiau tauragų, vidurinę, mokyklą, vadintą Eugenijos Šimkūnaitės vardu. Aš prisimenu dienoje per vieną susitikimą Eugenijos Šimkūnaitė dar pasakė, mes sako, Utenoj gaudavom trajetuką, ale kai nuvažiuodavom aukštoj ant stot, gaudavom penketuką. Utenas mokykla pati geriausia. Jeigu būna ir Tauragų mokykla pati geriausia Lietuvoje. Minutę pagerbiant maldą pastovėti ir prisiminti gerą žmogų, nuoširdų draugą, patarėją ir padėti gėlių. Tikrieji piligrimai, nesvarbios mūsų pareigos likimai, visoms progoms mes rinksime čionai. Nuo šiol dabar farmacininkų meka Tauragnai. Vis menam tavo paskaitas, pamokymus, žinias, o kaip dažnai mes pasigendame tavęs. Ir ieškom atsako tarp parašytų tavo sakinių, kuriuos ir perskaityti būna gan sunku. Labai kilnu, kad tavo vardas Tauragnuos įamžintas bus mokytojų statuse ir mokinių darbuos. Reikia tikėti, kad jų atsiras ne vienas jų. Mūsų gerbiama dėsė, maloniai prašom. Šventosios dvasios, sveika Marija malonės pilnoji, viešpat su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus.
mums Jėzus. Gimtinė mano pasako šalis, ten Tauranas, ten Utenas, Baltys, Silys, tai ežerai naktim laukuos blizga kaip žvakės, rytais jie mėlyni kaip lietuvaičių akis, Usilio braška alksniai pagravių, pilni žolių, gėlių ir vaisių nuostabių, didžio laukiai tirštai šermukšniai švokščia, be jūsų glūdumos aš rodosi užtrokščiau. Daktarės, gesės vardas tikrai skambės